Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Esi kada nors surišęs žmogų? Ne. Ne? Ne. Ne. Dar taip nustebęs. Ne. Ne, tikrai nesu surišęs žmogaus. O ko? Kodėl? Nu, aš dar prieš paskutinį, bet paklausiu, kodėl. Dėl to, kad man kol kas nebuvo jos būtinybės surišti žmogų. Su kuria iš jau mirusių premjerių norėtum pasimylėti? Golda Meir Izraelio premjerė buvo, po to Margaret Thatcher buvo irgi. Ir o prūdus negyva dar apie? Kad negalėtų patekti į vandenino paviršio, po to iš vandenino į atmosferą. Ačiū. Nu, tai čia mat yra ta tokia problema, kurią mokslas tyria dabar šiuo metu bandau įsimyti. Nu. Šiaip, jeigu aš būčiau gėjus, aš galėčiau daryti fantastiškų dalykų. Ne, aš negalėčiau, aš turiu gėjų, bet ar net dekadentis valausi. Aš ne dekadentis valaus, man gėdinga fermė. Gyveno kartą rusų raketinis kreiseris. Maskva vadinasi. Ir nutarė tas kreiseris išplaukti į juodąją jūrą. Bet netoli jis plaukė ir kažkas atsitiko ir kreiseris nuėjo nahui. Štai ir paskos pabaiga. Sveiki, Aidai. Labą. Jūs esate humoro klubo įkūrėjas. Vienas iš įkūrėjų. The founding father. Nu, jo, geriau būti tėvų įkūrėjų, negu mama įkūrėjų šiuo atveju. Mamų tada nebuvo, man atrodo. Asė? A, jo, Asė irgi buvo. Jo, tiesingai, Asė buvo. Asė bet, irgi stovėjo kaip irgi dramblys. Asė stovėjo, bet, bet po to vaikas ir visa kita ir kažkaip greitai ten sprendė atsidėti motinystės malonumams. Ne, bet tie, kurie pradėjo viską, tai buvo, nu, ta mūsų hebrelė. Ne, aš prisimenu Giedrių Drukteinį pasakojantį apie princesės Dianos ir jos meilužio majoro, kuris dalyvavo Irakos kare susirašinėjimą ir kai jis stebėjosi, apie ką jie galėjo išnekėtis, ji baigusi kažkokius vaikų namų, darželio auklėtojo kursus, jis majoras. Taip. Ir kai jam nusintė dar į Irako karą siuntinį, kuriame buvo dovana balti marškiniai su kalionikams, kur aišku labai naudingas dalykas mūšio laukė. Taip. Nu, vietoj vėliavos galėtų. Bet susikalbėti, iš tiesų, tas susikalbėjimas tarp porų man kartais būna labai keistas, nes aš kažkada tai netgi esu su kažkuo tai kalbėjęs, kad man, pavyzdžiui, keista būna, kai du žmonės, ir tai yra gana dažnas atvejis lietuvių, pavyzdžiui, emigrantų porose, kur išvažiuoja ir susiranda, pavyzdžiui, mergina, susiranda dėdą ir abudu labai prastai kalba angliškai. Tai ar jų intelektui užtenka tokio lygio, kad hello, how are you, jo, bet, my name is Belov. Čia tas pats, kaip paimtum tą tie vadovėlį vaikams, kuris yra skirtas Das ist ein Bleistift, this is a pencil. Ir taip toliau, nu, tai jie gali puikiausiai bendruoti. Rodo vienas tam pencil, bench, park, dog. Kite. Ir taip išmoksti pažinti pasaulį, kuris supa tave. Ir ne tik jį pažinti, bet dar ir jam suteikti naujų vardų. Taip, bet žinai, vat, o pamatęs tai gyvūną, kuris nėra katė ir nėra šuo, sakai, not dog, not cat. No dog. No cat. No dog. Animal. Bet tas toksai susikalbėjimas tarp dviejų žmonių ir buvimas jų kartu, ir jie išbūna labai ilgai, ir tenais puikios poros kažką tai.
ir jie vienas su kitu realiai kažkaip tai gilesniam kažkokiam tai lygmenyje. Nu, aš nesai nesiniai skaičiau mokslinę studiją, kad netgi grybai pasirodo turi 70 elektromagnetinių signalų, kuriais bendrauja tarpusvė ir sudė pasižiūrėjo. Tai jeigu grybams užtenka 70 elektromagnetinių signalų, tai tokios poros, pažiūrėkime, šiek tiek daugiau turi, tai jos tikrai labai daug ką papasakoja. Tai jie netgi geriau. Čia mums atrodo, kad jie tyli. O iš tikrųjų, jie vienas galvoja ir sako, o tu vis dėlto, jeigu iš marinistų dailininkų, Aivazovskį reikėsi, ar ne? Ne, man labiau Hokusajaus akvarelės patinka. Mums atrodo tyla, o jie iš tikrųjų vyksta. O jie iš tiesų tenais elektromagnetinėje, da geriau nei grybą, da geriau nei baravyką su umedė susišneka. O įdomu, baravykai su umedėm susišneka, ar tik tai su baravykais? Čia klausimas didelis mikologams, kurie studijuoja grybus. Sprendžiant iš to, kad vis dėlto tai yra, pat, žinai juk, aišku, grybų simbiozė su medžiais. Grybai, vieni grybai auga prie vienų medžių, kiti prie kitų. Tai aš manau... Oi, aš šitą tai žinau, aš labai didis grybautojas esu. Tai va, tai dabar klausimas, ar prie tų pačių medžių auga grybai ir umedės, nes elementariai, jeigu jie auga prie labai skirtingų medžių, tai tiesiog gali elektromagnetinis signalas nenueiti tiek toli ir nelabai gali susišnekėti. Nors tiesa, umedės visur auga gyvatės. Umedės jos yra... Jo, dažniausiai ateini grybauti, nieko nerandu, vien umedės. Taip, umedės, bet mano umedės, pavyzdžiui, nėra grybai. Tai nėra, nes jos trupa, jas nuvalyti sudėtinga. Nu, ir priedo, aš esu turėjęs, tiesiog žinau istoriją. Kaip vienas labai protingas, išsilavinęs vyras pririnko ūmedžių, parnešė namo, savo rankomis perinko, davė šeimai. Tai gal jis vis dėlto ten neūmedės buvo? Kažkaip. Nes negirdėjau dar, kad būtų štampuojami antkapiai, ant kurių būtų žažyti, jis skrito nuo ūmedės. Jis galvojo, kad valgė ūmedę. Ir jo paskutinė mintis buvo, plečia, ne ūmedė vis dėlto. Bet moksliniai, va, tu sakai, mokslinės studijos. Atsimeni, Jonas Oliveris yra turėjęs labai gerą deep dive'ą į tai, kaip vykdomos mokslinės studijos ir kaip selektyviai spauda pasiema tam tikrus mokslinių studijų rezultatus ir juos pritempia prie tenais, kad ir gaunasi tie keisti faktai, kad tyrimas įrodė, kad jeigu ten tipo valgysi muses, tai... Pakankamai ilgai. Tai jeigu nutraukinėsi musėms nuo sparnelius, tai... Ir bandysi jai, tai, pasakyti, eiti... Tai 12% sumažės rizika susirgti kepenų cirozę. Jo, bet čia yra toksai dalykas, kad kiekviena mokslinė studija yra pati mokslinė studija. Ir po to būna to vadimo jos executive summary, kuri aprašo rezultatus trumpai ir dažniausiai taip, kad galėtų suprasti netgi spauda. Tai vat spauda pasiima tą executive summary, dažniausiai paskaito vieną, du sakinius ir šiaip dar, ir po to pradeda keliauti iš vieno leidinio į kitą leidinį, jie vienas kitą cross referencina, cross cituoja ir panašiai ir po to galų galia tas mokslininkas net pažįsta savo darbą ir sako, palaukit. Pirmas dalykas, aš tą studiją dariau visai kitais tikslais, antras dalykas, aš atradau visai kitais rezultatus. Trečias dalykas, tai, ką jūs padarėte antraštė, kurie neturi nieko bendro su mano rezultatais. Bet čia toks jau gyvenimas yra ten. Aš įsivaizduoju, kad jeigu dabar būtų mūsų portalams duota užduotis pristatyti naują Aleksandro Diuma romaną Trys muškietininkai, ar ne? Mhm. Nu, tai ir išeitų ten, sužinojo, kur dingo karalienės vyrinys. Va tokia antraštė. Na, o dabar gerbimieji draugai, aš norėčiau labai rimtai pašnekėti apie jūsų intymų gyvenimą, kurį jūs galite patobulinti, naudodamiesi mūsų draugų romantika.lt paslaugomis. Matote, romantika.lt puslapyje jūs galite rasti daugiau nei 5400 skirtingų patikimų prekių savo žaidimams, daugiau nei 1100 skirtingų apatinio trikotažo modelių. Ir aš labai skatinu jūs pasirūpinti tiek savimi, tiek savo norimų žmogumi. Romantika.lt. Iš meilės gyvenimo. Žmogus išgyveno su kauke ten 15 metų. 15 metų išgyveno su kauke ten. Sužino kaip. Taip. Aš dabar, bet tai, kas vyksta su spauda, aš net nežinau, ar yra kažkokių tai sprendimų apie tai. Nu, tipo, kaip su... Ar mes tiesiog prisitaikysime prie clickbaito ignoravimo, ar kas čia įvyks? Nes man, pavyzdžiui, vakar turėjau
vakar turėjau tokią situaciją, kai atsiverčiu ten vieną tokią grupę, kur aš esu, ir tenais įmesta antraštė, kad šaudimas mokykloje du sužeisti, du penkiolikmečiai sužeisti, bet antraštė buvo susišaudimas Vilniaus mokykloje, sužeisti du penkiolikmečiai. Operatorius, kolega mano, kuris sėdėjo, perbalo ir puolė skambinti savo dukrai. Tipo, tai, nu, come on. Nu, bet žinai, bet jeigu būtų parašęs, kad moksleivis atsinešė į mokyklą orinuką, neatsargiai sužeidė du bendraklasius, nu, niekas nebūtų skaitę ir puolė taip iš karto skambinėti ar dar ką. Tai va būtent, bet tai yra jo, tikslingas žmonių... Dvipusis eismas yra, iš vienos pusės tai yra žiniasklaidos noras klikbeitinti ir... kad būtų daugiau klikų, daugiau žmonės užsilaikytų puslapyje, jie galėtų tą ilgesnį buvimą puslapyje parduoti reklamos davėjams, kad važiūrėkite, jis ilgiau buvo mūsų puslapyje užsilaikęs, vadinasi, gali būti, kad pastebėjo jame esančią reklamą, tai dėl to prašome ją daryti. Vienas dalykas iš šitos pusės ir žmonėms norisi tų dirgiklių, nes nu, tokia jau visuomenė yra, kurie kasdieną... Taip, mes jau turime priklausomybę jiems. Mes turime priklausomybę, mes kai skroliname per naujienų feedą ar dar ko nors mes skroliname dėl to, kad, nu, davai, kažką naujo. Šitą mačiau, reikia kažkokį kitą, nes nu, tiesiog yra toksai dalykas, kad viskam reikia laiko. Aš labai mėgstu cituoti tą pavyzdį, kai buvo maždaug 20 amžiaus pradžia ir New York'e atsirado liga, kurią dabar šiuo metu vadintų jau gydytojai ir psichologai paprasčiausia neurastenija, o tada buvo gyvadama New York'itu, kai žmonės pradėjo skūstis savo dirglumu nuo padidinto informacijos srauto, kuris ateidavo iš telegrafo morzės, ateidavo, radio dar nebuvo komercinio, ateidavo iš laikraščio. Čia išsėdi visą dieną telegrafą skrolinį. traukia šitą. O beje, stockbrokeriai kažkada tai ir būdavo, tai tie, kurie pas jas būdavo tas tikeris toksai po gauktų. Ir aišku, jau tais laikais jau buvo suprasta, kad irgi žmonėms reikia dirgiklių, tai būdavo laikraščiai turėdavo dvi laidas, vieną rytinę, kitą vakarinę laidą. Ir tada galėdavai ten eidamas girdėti, kaip berniukai pardavinėdami rėkoja. Extra, extra, read all about it. Jo. Tai jau tuo metu žmonės jau pasirodo sunkiai dorojasi su to informacijos ir po to išmoko. Tada atsirado radijas, nu, išmoko. Atsirado televizija, išmoko. Atsirado internetas, išmoko prisitaikyti. Nu, ir dabar atsirado socialiniai tinklai, tai mes mokomės su jais šiek tiek neleisti jiems užvaldyti mūsų. Nu, mes ko gero dėl to ir išlikome kaip rūšys, dėl to, kad mes esame fantastiškai adaptyvūs. Tai taip, nes galų gale dar viena teorija tai diktuoja mums ne apie stipriausią, o labiausiai prisitaikiusią išlikimą. Tai mano, čia ta klaida, kurią žmonės daro cituodami dar vieną. Mano vienas pažįstamas, jisai kariškis pasakojo, kaip ir aš vėlgi remiuosi tik tai jo pasakojimu, aš nefekčekinau. Tai statistinės analizės. Nefekčekinau, bet jisai amerikonas. Ir sakė, aš kad... Aš labai įturiu, kad aš žinau, apie ką... Tai va. Apie ką tu. Tai brolis. Okay. Ai, tai, jo brolis. Taip. Okay. Tai tas brolis. The brolis. Okay. Tai sakė, kad su tuo, kai buvo su shell shock, kai buvo su PTSD, posttrauminio sindromu, tai kad ten iš pradžių, per pirmą pasaulinį karą, ten visi grįžo, visi kontūzyti, tipo, visi ten, nu, užsitempė. Ir labai dažnas dalykas būdavo shell shockas. Po to, kai prasidėjo kino pramonė ir pradėjo rodyti karinius filmus, tada jau per antrą pasaulinį karą jau žmonių buvo su PTSD žymiai mažiau. Ir kuo toliau, tuo mes esame labiau pripratę prie žiaurumo ir mūsų jau nebestebina ir tuo mažiau jau pas mus tų grinai šelšokinių variantų jau darosi vis mažiau. Nu, dar yra kitas dar dalykas, kad priešinga tendencija, kur yra šiuo metu kontrastas tarp karo veiksmų ir to, kad tą, ką mes vadiname taika, yra daug didesnis negu buvo, nu, sakysime, kodėl 15 amžiuje. Nu, 15 amžiuje kuo labai skiriasi tavo taikos gyvenimas nuo karo gyvenimo. Nu, taikių metu, nu, tu galėdavai galvoti, kad kartą per savaitę pas tave koks sužeis kryžiuotis, ten yra daužys, ten tau su kardu per galvą. Karo metu, nu, tu žinodavai, kad visas 7 dienas tave daužys. Nu, tai va toks ir buvo skirtumas, nes tas gyvenimas buvo tikrai
kasdienės gyvenimas buvo brutalus, sunkus ir panašiai, po to jis vis labiau gerėjo, tobulėjo, tobulėjo, kur mes pasiekėme tą laikotarpį, kad kontrastas tarp to, ką mes dabar čia gyvename, ir tu savaitgalį važiavome pas draugiai sodybą, pravažiuoji pro Varėną ir važiuoji pro rajoną, kuriame yra iš vienos pusės keletas daugiabučių, atrenovuotų visiškai nuliovai, iš kitos pusės jaukus namukai privatus. Ir tu taip važiuoji ir matai ir pienį arba bučią. Vasne, įsivaizduoju, kad čia. Ir tu supranti va, tą kontrastą ir tą kontrastą, ko gero, sunku suvokti dėl to, sunku priimti, sunku suvokti ir sunku su to susitaikyti. Su kuo, man atrodo, daug lengviau buvo susitaikyti 14 arba 15 amžiaus žmogui. Aš kažkada netgi turėjau savo programoje bairį, kad labiausiai apsaugotas miestas nuo Rusijos sprogimo, nuo Rusijos bombardavimo Lietuvoje yra Ukmergė. Nes jie strategiškai jau dabar yra užsimaskavę, kaip subombarduoti jų miestai. Ir kur rusai skris virš Ukmergės ir sakys, nieko aš suminu, man atrodo, mes jau čia buvom. Tai čia buvo prieš, žinai, prieš kiek? Prieš 10-11 metų parašiau šitą. O aš dabar prisimenu, kad su šituo miestu susijusi, ten vienas pažįstamas irgi rašo, kad jo sūnus, kuris... man atrodo, 8 metai ir jam 9, ir jis žaidžia futbolą ir visą susijaut, nes ten tėti, pas mus rytoj į komandą atvažiuoja, ateina du nauji nariai iš Ukrainos. Ir kitą dieną ateina nukabinęs nosį, baisiausiai, sako, iš Ukmergės. Aš tarp kitko, Ukmergė nebuvo 100 metų. Nuo tada, kai aš parašiau šitą... Aš turiu bendradarbį, kuris yra Ukmergiškis, nors irgi ten nesu tikrai pravažiuodamas buvęs, tai jis irgi pripasakojo visokių istorijų apie tą miestą. Gali būt, kad fainas miestas. Gali, man tiesiog reikėjo kažkokio tai miesto, žinai. Aš dabar galvoju, tai kodėl tu didžiasalį nepasirinkai? Vat, nes neskamba. Ne, nu neskamba. Neskamba. Vat man kažkokio tai reikėjo. O Ukmergė labai gražus, skambus miestas, toksai lietuviško miesto pavadinimas. Ir man iš viso, nu vat, buvo labai daug paliko įspūdžio, kaip dabar Andrius Tapinas pasipaustino tenais tą, kur štai subombarduoti miestą. Nu, matytų Varlamovą, pavyzdžiui, tas apžvalgas apie Rusijos miestą. Jo, mačiau. Kur žmonės tenais turi... Nu, man irgi, draugai, kurie važiavo, ten jie darė tą kelionę, kur dabar, aišku, jau nebedarytų, tikrai to ir nebedarys, ten tiesiog pasiėmė seną žigulį ir su juo nusprendė pervažiuoti iki pat Mongolijos. Mm. Ir sakė, nu, kontrastus tos Rusijos matė, kad pirmas dalykas, kol tu važiuoji iki Maskvos, tai visi miestai atrodo vienodi, nes nu, jie visi buvo sugriauti prie antrąjį pasaulį karą ir po to atstatyti pagal vieną ar tą pačią schemą. Tada jau, kai pervažiuoji į Maskvą, pradeda rodyti kažkokia autentika, kur yra pastatų likusi iš caro laikų ir panašių dalykų ir taip toliau. Tada privažiuoji Kazanę, kuris yra turtingas miestas ir kuris netiduoda, mažai atiduoda Maskvai federalinį biudžetą, viską pasilieka savo. Tatarstanas ir ten jau prabanga, ten auksinės mečetės, visokios kiti dalykai. Ir tada, sako, pravažiuoja, nu, pradeda važiuoti pro tą Glubinką. Aišku, kadangi jie važiavo magistraliniais keliais, tai jie neužsukdavo į tas vietas, kuriuose ir dabar niekuomet nėra buvę nei vandentiekio, nei kanalizacijos, kur elektra būna 3 valandas per dieną, o po to dingsta, kur šiltas vanduo ilgi yra neįvestas. Tai jie per tas nevažiavo, tai jie daugiau gal pravažiavo pro tą pačią Tuvą, iš kurios Šoigu yra kilęs ten. Sakė, ir klausiu, kaip, sako, labai graži gamta. Sako, jeigu ne žmonės, sako, galėtų būti Šveicarija. Sako, tikrai labai primenanti Šveicariją. Visas Altajus, sako, be galo gražus. Sako, jeigu tu įsivaizduoji, kad jis būtų perkeltas, pavyzdžiui, kažkokia Amerika, tai jis būtų, kaip P.J. Rurikas rašė, jau nusekstytas suvenyrinėmis parduotuvėmis ir slidinėjimo kurortais. Mm. Bet kadangi tai yra Rusija, tai yra, to nėra. Bet tai korupcija. Ne tik korupcija, čia yra, kodėl yra vienas iš durniausių nedviškės panaudojimo būdų žmonijos istorija, kai va, tokie 11% sausumos teritorijos deleguota valdyti žmonėms, kurie mažiausiai sugeba tai valdyti. Na ir iš vis, man patiko dar, Ducis, man atrodo, sakė, kad jisai buvo Norvegijai ir sako, siaubinga. Nes sako, aš varau per tos miestus ir pas juos viskas taip gražu, viskas taip kultūringa, visi šypsosi, visi laimingi. Sako, ir už 5 kilometrų yra lygi toks... Tai pas mūsų gali pervažiuoti Neringoje. Pervažiuok sieną į tą pačią Neringą ir tu pamatysi... Bet niekada nebandžiau. Esi važiavęs? Ne, aš esu nesuvažiavęs. Drukteinis yra važiavęs. Mhm. Pasakoju apie tai ir po to esu nuotraukas matęs, kur žmonės tiesiog dėjo ir kur tu žiūri ir galvoji, tai čia... kodėl čia yra...
fermą vos net jūros kranto, kurioje nieko nėra, kuri tuščia. Tiesiog, vat, nu, aišku, atėjo Landsbergis, išgrobė, nuvodė, pavodė šitą ir plytas paliko, netgi už sienos tai padarė. Ir tiesiog žiūri ir nu, net neatsistebė, kad tai čia visiškai tas pats yra gamtos kampelis, kuris galėtų tapti puikiu kurortu ir jums nereiktų važiuoti į mūsų palangą, kankintis, kad ten ne, visi, ne visas jaunimas kavinėse supranta rusiškai, kai jūs ką nors suskinėjate. Tai pas save turite ir daktas, ne, nieko nėra. Užtat yra lygiai dar nuo vokiečių laikų grįsti keliai. A ne? Taip, vokiečių laikų ir ne tiek pačioj Kuršinėrių, tiek visoj žemyninėje Kaligrado srities dalyje, kurie keliai yra geriausi, tai yra lygiai dar nuo vokiečių laikų. Kai yra mindfuckas man iš viso Rusija. Toksai, žinai, man kur kažkada tai nu, buvo tokia, nu, kaip ir turi tuos Maskvą ir Varvarinas, žinai. O dabar, kai pradėjom, nu, tas informacijos rautas labai didelis ir visą laiką pradėjom domėtis, kas tenais, nu, iš kur tie orkai eina, kas tenais kas tas Mordoras yra. Ir kai pradedi suvokti mastą, kaip ten viskas yra. Nu, va, žinai, va, čia Čerčilis kažkada yra pasakęs, kad Rusija yra a riddle wrapped inside a mystery, and mystery is inside enigma. Tai aš pasakyčiau, kad vis klydo, nes tai yra daug paprasčiau, kad Rusija yra fakapas suviniotas į pravalą, o tas pravalas pasidaptas įgriovoje. Tai va, čia yra Rusija. Ir pas juos viskas dabar jau, ko gero, gerin neis. O kaip yra? Aš galvoju, nu, negali būti, jeigu žiūrėtum statistiškai, kad egzistuoja kažkokia vienintelė tauta, nes mes esame visi tie patys homo sapiens ar panašiai, kur yra, nežinau, genetiškai ir istoriškai pasmerktam, žinai, fakapintis ar dar ko nors. Tiesiog, kodėl, gal ji nėra pasiekusi dar to raidos etapo, kuriame staiga susitvarkytų ir pradėtų normaliai. Nes čia man sako, kinai, ir sakau, nu, kurie kinai? Mainlando kinai, kur yra čikoma komunistinė kinai, yra viena. O ką, tau kliūva kinai Taivane? Kažkokia yra problema su jais? Singapūre? Ar dar, ar toje daugybėje kinų, kur yra po visą Aziją išplėtę ir ten yra patys versliausi, patys dažniausiai darbščiausi žmonės ir panašiai. Tai yra tie patys kinai, nes viskas priklauso nuo civilizacinės terpės, kurią patenka. Tai tas pats ir su rusais yra ten. Galybė yra tų rusų ir mokslininkų ir panašiai, kurie dirba vakaruose, yra puikūs savo srities specialistai. Problema, mes kur šnekame, kaip sulaužyti tą visą tą sovoko palikimą ir buvo juk tų laikotarpių Rusijos istorikai, jie tarsi pradėdavo jau eiti į kalną ir po to kažkas vėl atsitiko. Bet tai o gerai, kurie laikotarpiai? Visi nu, jeigu paimsime visus muzikus, pavyzdžiui, jų garsiausius, bet, nes jeigu paimsime laikotarpį, ten kažkokius poetus, tai čia praktiškai yra, nu, šimto metų laikotarpis, kur jie klestėjo. Jeigu mes bandysime apibrėžti, kas yra, kuris tas buvo šviesiausias laikotarpis, tai buvo laikotarpis po Krymo karo. Kai jie prakišo Krymo karą ir čia 1857 metai. Nikolajus antrasis? Nikolajus pirmasis miršta, jie pakeičia Aleksandras antrasis. Aleksandras antrasis, okay. Kuris panaikina baudžiavą, pradedami tiesti geležinkeliai, atsiranda vadinamasis tas zemstvos, tai yra savivaldos vietiniai organai renkami, priklių luomas labai skatinamas, visą kitą ir panašiai. Ir tada pradeda Rusija kilti. Tada Aleksandrą antrąjį subombina. Subombina anarchistai, bolševikų, Lenino tas pats brolis, kuris jau dalyvavo. Jie subombina, ateina jo sūnus Aleksandras III, kuris priveržė viską. Tada ateina Nikolajus II, kuris nei taip, tarsi ir bandė daryti Stolypino reformą žemės ūkyje, kad išlaisvinti žmonės iš kaimo bendruomenių, kad kurti tą, vadinamą, kulakų arba buožių klasę. Šiaip netaip ją sukūrė ir tada prakiša karą su Japonija ir vėl prasideda revoliucijos ir panašus dalykai. Tada vėl pradeda tarsi atsigauti, atėjo antras, pirmas pasaulis ir tada vėl. Nu, tada jau kas atėjo visi žinojo. Tada jau viskas. Jo, tada jau atėjo rimtai ir ilgam. Nu jo, ir dabar aš, pavyzdžiui, nematau, nu jiems priedo, dar jie, nu, kiek jie turi, jie dabar nebeturės pinigų spręsti savo problemas, kurios yra Rusijoje. Nes, pavyzdžiui, nu, kad ir tos gamyklos visos Sibire, kurios stovi ant amžino įšalo ir kurios grėsia pasauliui katastrofa. Tai bus ir ekologinė. Yra aplink gamyklas tas sukurti vadinamieji mono miestai. Mono miestas, kuris ir priklausomas išskirtinai nuo tos gamyklos. Ta gamykla dažnai netgi gamindavo tai, ko niekam nereikia, bet netgi ir atėjus tam valstybiniam kapitalizmui Rusijoje rinkos ekonomikai, ji nebuvo uždaroma, nes jeigu tu ją uždarysi, tu turi spręsti, ką turi daryti su maždaug 30 tūkstančių žmonių. Tai yra tie, kurie dirba, jų šeimos nariai ir panašiai. Ir viso to, kur yra apsupę tą gamyklą mokyklomis, darželiais, dar kažkur panašiais dalykais. Ir panašių dalykų yra ir Kinijoje, nes irgi Kinijoje yra tokių mono miestų ir mono gamyklų, kurios pasirodo pastatytos kažkur, vėl nežino kur, tam, kad sovietų raketos nebūtų galėjusios pasiekti karo metu.
nes kinai nuo jų slėpė ten, nes labiau bijojo jų negu amerikiečių, nes Amerika ten toli, bet to nebombarduos, o rusai gali. Tai ir ten tokių yra, kur vienas geležinkelio siaurukas nutiestas, kuris vos ne, kuris vienintelis yra, vienintelė transporto arterija, vienintelė infrastruktūra, kuris siejanti šito laiko. Tai yra krūva tokių paliktų, tiksinčių laiko bombų, kurios tokiais socialiniais sprogimais gali grėsti, kad... Dabar čia ne tik tai socialiniais, čia ekologiniais. Ekologiniais. Realiai, jo, taip. Čia buvo, palauk, kokia tenais gamykla buvo, kur stovėjo ant įšalo ir tenais, nu, ir paleido šliuzus. Dabar paskutinė, aš čia, vat, nu, metų pusantrų laikotarpį. Jo. Tai čia, ir kai tada išaiškėjo, kad labai daug gamyklų stovi tiesiog ant įšalo. Ant įšalo, nes bandė kažkokiu būdu įsisavinti tuos ar retuosius metalus, ar kitus gamtos dovaną. Ir jie stovi ant upių. Taip. Jie stovi ant upių krantų, ant įšalo, ir jeigu jie paleis šliuzus ir visi chemikalai, o ten viskas vien tik chemija. O prikaupta yra... Nes niekuomet niekas nepasipalino. Tu jeva hūčia. Nei valyti, nei nieko, nei dar ko nors. Tai tiek, kad žinai, kad nu, vis tiek, aišku, ten yra, tai yra be galo didžiulė teritorija. Sibiras yra didesnis už mūsų kontinentas, už mūsų, tą sakysime, su Europos Sąjunga. Daug didesnis yra visas Sibiras. Tai ir didžiulė teritorija vis tik turi ir tų vadinamųjų natūralių rezervų absorbuoti tokius dalykus ir per laiką išsivalyti. Nes gamta be galo greitai, vėlgi, kitas pavyzdys iš vietovės, kuriame visi vėl išgirdome po ilgo laiko, nes iš pradžių ją girdėjome tik tai, kai išėjo HBO serialas, tada vėl užmiršome ir dabar vėl kai karas Černobylis, ar ne? Tai ten tos vietos, kurios buvo uždarytos nuo žmonių lankymo, ten per 2 metus totaliai gamta viską užėmė. Ten medžiai pradėjo aukti daugiabučių namuose, ten nuo mažiausiai sieklo daklas, gyvūnai visur ten lakstė ir taip toliau. Ten netgi atsirado ten šitok toksai... luomas, neluomas, gildė, negildė, cechas žmonių, kurie varydavo brakonieriauti būtent į šitą, nes ir, sako, ten buvo geriausias brakonieriavimas, kad gyvūnai nebijo žmogaus. O dabar, sakė, tie patys buvo, kur brakonieriautojai, jie dabar brakonieriauja rusus, ukrainiečių brakonieriautojai. A ne? Jo, nes ginklai yra, įprotis iš toli šaudyti irgi yra. Sekti pėdsakais moka. Sekti pėdsakais moka. Priedo jų tenais BTR susekti yra gal lengviau. Dabar visi išvažiavo, jau pasitraukė ten. Gaila, kad jie išvažiavo. Nu jo, bet pasiėmė daug šitų suvenyrų. Taip. Tai čia bus perrašyta... Ne, nu, čia man primena istorija, kuri irgi yra iš pirmo pasaulio karo. Kai Rusija kariavo, vienas iš frontų buvo su Austro-Vengrija ir kažkokia užėmė Galicijos mokyklą. Ir rusas, toj Galicijos mokykloje, gamtos kabinete, buvo pamerkti kažkokie ten šikšnosparniai į formaldehidą, tai jis paėmė išgėrę formaldehidą ir aišku, po to mirė. Labai norėjusi kažko svaiginančiai išgerti. Na, tai čia tas suvenyrų vogimas iš Černobylio laboratorijų, tai yra viens prie vieno. Nes nu, tau aiškiai yra ženklas, vat, nupieštas, kur su radiacija. Nu, bet jeigu tu... esi žmogus, kuris kariuomenėje, armijoje atsidūrė, nes kaip tas senoji tradicija rusų, kad kažkoksai tai vyrukas nusileido nuo kalno degtukų nusipirkti, jį pagavo, vajankomatas, sukišo į BTR ir išvežė į Ukrainą. Tai čia jaukaudavo visuomet apie šituos, apie... panašiai apkaudavo apie žmonės, kurie tarnavo sovietinė kariuomenė iš Vidurinės Azijos. Taip, taip, taip. Kad sako, kad nu ką, kas spustils agors, nusileidai nuo kalno ir tada ir pačiupo. Taip, pačiupo viskas ir tu, you're in the army now. Tai man dabar atrodo, kad tenais, nu nes iš tiesų, jeigu imam mes tą vat, dabar kažkur tai girdėjau tą tokį pasakymą, kad 85% Rusijos teritorijos yra negyvenama. Taip, nes, tipo, realiai apgyvendinta yra 15%, taip. Apgyvendinta, dirbama, kažkiek tai išnaudojama, daugiau tenais yra pelkės, miškai, ten, nu, žodžiu. Ir tolimiausios pasiekiamos teritorijos, tenais vyrų yra, bet jie, nu, jeigu jie turi 3 valandas per dieną elektros, ir jeigu jie valgo pirštais ir šikai duobę, nu, pirštis, žiūrėk, yra patiekalų, kurios, aš, pavyzdžiui, man labai keistai atrodo žmonės, kurie, nu, prisimės Seinfeldo seriale, kai jis tik pradėjo Snickersą su peiliu ir šakute valgyti. Tai nėra tie pirštai visuomet blogai, yra dalykų, kurie... Bet kai tu valgai košę, pirštais, vėl kitaip. Vėl kitaip. Ir aš kai įsivaizduoju, kad tas... O kai dar visi valgo košę iš vieno bendro, tais pačiais pirštais, tai dar kitas atsiranda aspektas.
iš bendro, nes šermenys tokia vieta, žinai, kur reikia dalintis. kada jau besidalinsi, jeigu ne per šermenys? Taip, ir aš galvoju, kai tie varvarai, nu jie realiai varvarai, nu jie šuns būdas vagia. Nu aš vėlgi nežinau, ar tai, man nesitikė. Aš mačiau tą nuotrauką. Aš mačiau tą nuotrauką, bet galvoju, tai yra... Aš galvoju, bet ko? Nu, kodėl? What the... Tai paprasčiausias dalykas, ką galima susikalti. Nu, tai jau čia, nu... Bet... Taip pat aš galvoju, kad... Arba išeidamas į karą, jis pradėjo, bobikai. Bobikai. Aš tau iš fašistų atvežiu tikrą fašistinę būdą. Tu turėsi vokišką namą. tu gyvensi po europeiskį. Aš tau atvešiu euroremontinę būdą. Euroremontinę būdą po euroremonto. Jo, vidui dar ko nėra tos pakabinamos lubos, kur su ledais. Ikėjos, solelis. Kažką, tai yra man, nu, įsivaizduoji, kokie bus įdomi knygai. O tu girdėjai tą paskutinį faktą, kad pasirodo 2/3 viso to gero, ką jie išsivežė, skalbenkės, panašos dalykai ir taip toliau, ten 2/3 yra pavagiama Baltarusijos pašte ir ten nukeliavo į adresatą. Dog in dog. Tu jau įsivaizduoji, kaip ta Bošo skalbenkė namuose bandysi prijungti prie vandentinio, kurio nėra, ir kanalizacijos, kurio nėra, ir tu atvažiuoji ir sužinai, kad ir Bošo skalbenkės nėra, ir kad kažkur Baranovičiose arba Mogiliove Baltarusas jau skalbė savo... Arba net neskalbė, galvoja, jeigu ką, gražinsiu ukrainiečiams, jeigu ne taip pasisaks viskas. Perpardusiu. Ir po to Lukašenkas jis, dar mažu vydėti, visio berikli, vašo, vašo. Viską. Jo. Bet geras baltarusai vagia rusų, oi, čia yra, bet tai yra, aš kaip laukiu, kiek medžiagos tai yra. Scenaristams tai yra tiesiog, nu, tipo, kur pradėti? Aš dabar neįsivaizduoju, žinai, kokį žanrą, pavyzdžiui, pasirinkti scenaristams, kai jie apie karą. Bet kuris žanras? Labiausiai, ko nėra panašiai, Armando Janučiai galėtų padaryti, kaip jis darė Stalino laidotuvės, šitą Stalino mirtį. Tai čia irgi tokia juodosios komedijos. Ten, čia visiškai gali. Kur būtų daug juodesnis už Mešą, istorinį amerikiečio apie kurijos karą, daug juodesnis. Ten, taip. Ne, tai Mešas iš viso buvo šeimos. Jo. Ten jis net kraujo nerodydavo. Taip. Taip normaliai. Tik tai, kad žinai, apie karą. Taip, bet apie užnugarį. Jo, apie užnugarį, taip, apie užnugarį, jo. Tai, bet čia bus, čia tiek medžiagos. Surašyti visus tuos. O kaip atskirti, pavyzdžiui, nes ukrainiečiai, aš įsivaizduoju, kad nu, irgi naudoja tam tikrus dalykus. Aišku, naudoja, ir labai gerai naudoja. Taip, ir jie puikiai tą naudoja. Bet atskirti, žinai, kars nuo karto tu pradedi džiaugtis dalykais, nes, ir kars nuo karto aš matau žmonės, kurie netgi yra protingi, kurie dalinasi, pavyzdžiui, to Arma 3, man atrodo, yra žaidimas, kur su jo, kur ten, manus, kur sraigtus numušinėja. Taip, ir koks nors protingas, inteligentiškas, intelektualus žmogus pasidalina ir sako, galėčiau žiūrėti ir žiūrėti. Jo, žmogui natūraliai norisi išvysti tai, kas sutvirtina jo tą bias, ar ne, tą jau iš anksto susiformuotą nuomonę. Mm-hmm. Ir ypač kai labai liūdna, kai labai desperatiška situacija, kai nerandi kažkokio nusiramimo, tada bandai įsikabinti netgi iš tų, kur tau racija tau kužda, kad ne, čia feikas yra, čia netarkinas, bet nu va, tau norisi save paguosti šito. Ir tu ką tik apibūdinai visą Rusijos zombių tautą. Bet čia yra visiems žmonėms. Absoliučiai. Tik tai mūsų galų gale civilizacijos išskirtinis bruožas yra nu, tas kritinis mąstymas, kuris yra atsiradęs tam, kad kartais jis yra per daug, kai jau pradedi nuolatos save mušti, plakti, oi, mes čia dėl viso pasaulio problemų kalti, oi, mes irgi Lietuvai dar dėl kolonializmo kalti esame, nepaprastai, visų white man's burden ir taip toliau, ten ir visą kitą, panašiai. Nu, žodžiu, tas saviplaka, ji yra gerai, kai ji yra susaiko, bet yra labai žiauriai blogai, kai yra besaiko. Bet kai visai nėra kritinio mąstymo ir kai tu viską, kas tau nepasisekė, bandai absoliučiai suversti vien ant išorės, ar ant dar kuris, tai gaunasi vat rezultatas, kas yra Rusija. Kažkuris iš Rusų apžvalgininkų labai gerai pasakė, kad Rusų tautos problema yra ta, kad jie, kai žiūri propagandinius kanalus, jie žino, kad tai yra propagandiniai kanalai, jie žino, kad jiems meluoja, jie žino, kad yra bombarduojama, bet
problema yra tame, kad jeigu jie iš tiesų netikės propagandiniais kanalais, tai yra jų užuovėja. Ne, tas, aš nežinau, aš nesidomiu politiką, yra jų užuovėja ir jie slepiasi nuo faktų po tą užuovėją. Aš nežinau ir nesidomiu politiką. Dėl to, kad jeigu tu realiai pasiduosi savo instinktui ir kritiniam mąstymui ir, ir sakysi, bet palaukit, bet čia bullshitas, tada tu turėsi kažką daryti. Tu turėsi daryti, tai vienas dalykas, o po to tu turėsi pripažinti tai, kad čia kažkada, kai dar rašėm laidą, kuri dabar vėl sugrįžta pas Tapiną eterį, rusų kalba, diržytis tam. Ir mes šnekėjome prieš tai su kolegomis, kurie mūsų buvo kos scenaristai, ir vienas iš Ukrainos, kitas iš Baltarusijos ir panašiai, mes jam išsiaiškinam, ko negalima, dėl ko negalima jokauti rusiškai auditorijai, kas yra šventa ir visą kitą tabu. Okay. Sakau, galima šaipytis iš kosmoso, Gagarina ar dar kur nors. Jėzu, aišku, galima. Sakau, zin visiems tas kosmosas. Šaipytis nori iš Laikos, Bielkos, Strielkos ir kitų tų šunų, kurie buvo skridami kosmoso, kad kiek nori gali šaipytis. Sakau, o galima šaipytis iš kažkokių istorinių figūrų, žinai, ten Lenino, Stalino ar dar kur nors. Jėzu, dabar prašom. Sakau, iš ko negalima šaipytis? Iš Velykai pabėdė, iš didžiosios pergalės tam. Sakau, o kodėl? Sakau, žiūrėk, jeigu tu atimi dar ir šitą, tai vienasi, 100 metų tarpsnėje nelieka nieko. Apskritai nieko, ką galėtum pasigirti kaip pasiekimu. Taip. Nieko nebelieka. Ir pripažinti, kad 100 metų, tai yra ir ne tik tavo asmeninės, bet ir kolektyvinės atminties, tu ją turi ištrinti ir pradėti atversti naują puslapį, visiškai baltą ir pradėti iš naujo rašyti yra žiauriai sunku, nes nu, tada vienas, ir tavo tėvai buvo durniai, ir tavo seneliai buvo durniai, ir tavo proseneliai buvo durniai, ir tu net negali to paaiškinti vien kažkokio baisaus žmogaus arba baisaus jų sluoksnio grupės bolševikų ar dar kokios kieslai sąmokslės, nes vis tiek tai jo nebūtų, tai nebūtų jiems pavykę, jeigu jiems nebūtų leidę kiti, ar ne, didžioji masė. Ir va tas yra ko gero sunkiausias dalykas jiems suvokti, kad kartais yra labai naudinga pripažinti, jo, mes failinome, mes susifakapinam, dabar pabandykime pradėti iš naujo kitaip. Nu čia kaip Vokietijos variantas. Taip, vokiečiai atliko žiauriai vokiečių analizę dvi kartas, jie barstė galvą kalenais. Rimtai. Ir padarė netgi ant tiek rimtai, kad dabar matome, kiek yra problemų juos išjudyti, kad imtųsi didesnės atsakomybės, nes jie bijo, kratosi, jau sako, prisidėk paskutinį kartą, kai mes bandėme imtis labai didelės atsakomybės. Sako, tai jūs negalvotite, kad taip yra taip viskas paprasta, kad taip sunku nusimesti nuo savęs tą, oi, mes tik tai staklėmis, mes tik tai atsuktuvais, mes tik tai dar ko nors, mes tik tai išradimais, mes tai verslu galime keisti pasaulį, bet niekuomet negalime to daryti ginklų. Žiauriai yra sunku. Japonija dabar irgi labai sudėtingai perėdinė prie suvokimą, kad reikia imtis aktyvesnės rolės. Kad jiems reikės ko gero kariuomenės. Jie turi šiaip jau, taip, laivynas tai tikrai yra labai, labai aukšto lygio, aviacija irgi labai aukšto lygio yra ir šiaip karinė technika labai patys jie, ką jie kuria, net jie dažnai pertobulinama tai, ką daro amerikiečiai. Tik tie, kad yra visuomenės nuostatas irgi, tam pačiam Taivanyje, kur irgi buvo, atrodo šalia toks pašonė, bet ten buvo irgi dvi populiariausias paslaugos būdavo jaunuoliams, kurie šaukiamoje amžiaus. Pirmas iš pradžių meniu, kaip sustorėti, nes jeigu tu turi viršsvorį, tai nešaukia kariuomenė. O po to, kaip numesti greitai šitą dalyką. Tai kad ir buvo ištisi dietologai, kurie užsiminėdavo, iš pradžių sudaro tokį meniu, po to kitokį meniu. Ir dabar jau pradėjo visiškai keistis. Jaunimas irgi pradeda galvoti, kad šitas ugnim alsuojantis drakonas už sąsiaurio, aš tik to geriau eisiu pasimokyti. Tai va, bet tai užima laiką. Bet ar rusai gali iš viso? Aš manau, kad visi gali. Jo, žinoma, kad visi gali. Aš tiesiog sakau, kad... Tai tam reikalingos, kad susiklostytų tam tikrą aplinkybę visumą. Jo, bet žinai, tas vien jau mongolų totorių reiškės tą priespaudą, kur jie tenais turėdavo pult ant žemės, kur jie iš tenais kalbama, kad antropologiškai atseit iš tenais yra jų tas žiaurumas ir nugalėtojo žiaurumas prieš nugalėtą jį. Galbūt iš tenais ir yra tos ambicijos imperinės tokios, žiaurios. Bet, realiai, Rusijos ta kultūra, jinai pastatyta ant... Mes, lietuviai, turėjome labai daug problemų išgyvendinti tai iš savo ir tai jo, dar neišgyvendiname. Pastatyta ant zonskų panetkių. Visą laiką yra... Ant zonskų panetkių, po to kitas dar dalykas yra, va čia visą neįsinei tokio Kalifornijos profesoriaus Daniel Rancourt Laferrière skaičiau knygą, vadinasi Slave Soul of Russia. Ir ten
pusiau istorinė, pusiau psichoanalizės knyga, kur per, tiek per folkloro temas, tiek per literatūrinės pato temas, tiek per paveikslus, tiek per gal muzikinės temas, nu, analizuojamas tas dalykas, kurį mes galėtume pavadinti mazochizmu. Kad tai yra skausmo ir kentėjimo išaukštinimas. Kad ne tik tai prievarta. Motinos Teresės variantas. Kad ne tik tai prievarta, tarsi kaip tas Jezonskas panėtės, bet ir to skausmo, kurį tau tenka patirti, išaukštinimas. Ir kuris yra ten nu, jau pasiekęs visiškai kvailas normas. Nes, sakysime, apskritai daugeliu iš religijų, ne tik tai pravoslavybė, bet ir šiaip krikščionybė, tai nu, būdingas, kad oi, turi tai, kentėti. Tai kankinys yra... Jo, kad tu turi kentėti. Bet ten yra, tai tampa kažkokiu jau tokiu pernelygiu dalyku. Miški fetišiukai? Nu, nežinau netgi, ar fetišas, ar... Nelyšiu taip freudiškai, bet nu, vat kažkas va toti. Vat visiškai rimta, labai, sakau, labai rimta knyga. Tai, kad tu kenti, tai yra tavo toksai švent... Nu, bet ir iš tiesų, tipo, šventa... Taip. Kančia. Šventa kančia, vat. Ir tuo mes skiriamės... Ir tuo mes vaigan atlečiajimse, naudingai skiriamės nuo kitų tautų, kurios yra merkantiliškos, hedonistinės linkusios. Dar ką nors ir nevelnė nesupranta, kad reikia kentėti. Taip, ir va. Per kančią yra išugdoma asmenybė. Ir kada išugdoma? Tada. Kur? Ten. Kodėl? Todėl. O va todėl, va, tu čia... Why is 6 afraid of 7? Because 7 have many friends in Politburo. Jo. Arba tas, sakau, man vienas iš, kur dabar grįžta panašus tie laikai, ten yra į aprašytus istoriniam tokiam anekdote, ar ne, kur susiginčia, kaip visame, trys tautos, kas yra laimė ten. Ir ten amerikietis pasakoja apie tai, kad laimė tada yra, kai jis sužinojęs, kad... gavo bonusą savo firmoje, kurioje jis dirba, ir akcijų opcioną, ir jis grįžta namo, ir vaikai, ir sužinojo, kad vaikai įstoja į Harvardą, ir jis jau planuoja, kaip jis retairinsis, ir jau bus namelis ten pastatytas Malibu, ir visą kitą, ir panašiai. Prancūzas pasakoja, kad jam yra laimė tada, kai tu grįžti namo, paryčiui, žmonės tavęs laukia su pusryčiais ir kava, ir net neklausinė, kaip tau sekėsi pas meilužę, ir panašiai, nes pas mus yra diskretiškas sutarimas, mes neklausinėjame vieno kito dalykų ir laimingai gyvename šitame trikampyje. Ir Ruso klausė, kas yra laimė? Sako, laimė yra tada, kai, sako, tu sėdi namuose savo komunalinėme bute, sako, atsikimšęs degtinės butelį, valgydamas, sako, pirštais silkė iš tiesiai iš skardinės užkasdamas ir staiga pasgirsta skambutis į duris ir tu darai ir ten du vyrai plokai, blogai pasiūtais kostiumais. Ir jas klausė, ar čia gyvena pilietis Ivanovas? Ir tu atsakai, ne, pilietis Ivanovas gyvena virš vieno aukščiau. Va tai yra laimė. Tai, oi, koks šitas jo, elegantiškai gražas. Jo, ir tai grįžta, dabar tai grįžta. Taip. Taip. Ne tiek masiškai, bet vyrukai su blogai pasiūtais kostiumais. Vyrukai su blogai pasiūtais kostiumais yra labai iliustratyvus. Toksai, iš karto vaizdinys yra. Jau, tu matai, jau iš karto. Žinai, bet kartais būna tų tokių gerų bairių, kurie iš karto nupiešia tau. Ja. Mano mėgstamiausias trumpas lietuviškas anekdotas yra, vienakiai Marytei nebeįdomu, kas gyvena inkilėlyje. Iš karto nupiešia tą istoriją visą. O apie tos trijų tautybių žmonės, tai man labiausiai patinkantis, bet aš jo viso neprisimenu, prisimenu tik tai punchline'ą. Dėl to, kad punchline'as yra geriausias. Irgi prancūzas, amerikonas ir rusas. Kažkaip tai tenais, kad kaip tu moteriai sekso metu darai, kad būtų jai malonu. Ir ten amerikonas turi vieną techniką, prancūzas ten kažkokią tai kitą elegantišką techniką, o rusas sako, o aš nustoju jai daužyti su kumščiu per galvą. Na, aš tu galiu, vat, nauja visai, nes nei pats sugalvoju ten, nei. Kiek rusų kareivio reikia pakeisti elektros lemputę? Jeigu lemputė Černobaivkoje, visų. Oi, taip, šitas irgi geras. Nu va, ir dabar mes turime, žinai, tas nu, keistas momentas, kur mes dabar turime karą ir mes turime sankcijas. Ir mes turime dar... Ir nei vienas neveikia. Ir karas neveikia, ir sankcijos. Nu, bet sankcijos, matai, dar čia ne paskutinės sankcijos. Čia, o ne, vien, čia vėl, dar tų paketų bus 17. Ir mes dar turime dar kitą dar dalyką, kuris negali veikti, kadangi jis dar net nepradėjo veikti, bet kur turėsime labai daug laužyti galvas, tai kai viskas baigsis, o kaip tada? Kai viskas baigsis. Nu gerai, vieni dalykai, kur aišku, Ukrainą atstatyti ir visą kitą, ten padaryti šios vitriną vakarų pasaulio, kad ten žmonės, kurie kitoje Donbaso pusėje eitų ir vat, prispaudę nosis, žiūrėtų, Jėzau, kaip gražu, kaip vakarų Berlyne, kad buvo su rytų Berlynu, bet vat, ką reikės daryti su Rusija?
Nu, o ką daryti su Rusija? Rusija bus pilnai priklausoma nuo Kinijos. Bus Kinija. Bet aš, vat, pavyzdžiui, nesuprantu, vat man šitas momentas yra pats sudėtingiausias suvokti. Kinija su Rusija, nu, tipo taip, Kinija dabar jau čia išnaudos. Ta Rusija jau dabar jau jinai jos yra kišenėje, nes, nu, viskas, daugiau nieko nėra. Tai yra Kinija arba... Jau bandys dar gal manevruoti, kad ir tarp Kinijos ir Indijos, kad viena atsvertų kitą ir panašiai. Bet Kinija ir Indija, jie niekada nesutars gyvenime. Tai Rusija gali bandyti, kad tarp jų kažką ten meilės trikampį tokį kurti. Bet, nu, žinant Rusijos gebėjimus kūryboje, tai, nu, tenais gali sudėtingų procesų būti. Bet, nu, gerai, dabar, vat, Rusija, pavyzdžiui, visą laiką, nu, jeigu kalbant apie tą reikalą, Rusija sako, kad viską pakeisime kiniškais analogais ir viskas bus vo. Nu, ne viską gali pakeisti. Žinoma, kad jau. Ne. Nu, tenais puslaidininkiai, Chanel. Tenais tipo... Chanel tikrai pakeis. Jau ką, jau va, dėl šito tai gali tikrai būti ramus, kad visi vaikščios su Louis Vuittonais ir Chaneliais ir neprastesniais nei vakarietiški analogai. Jo, ir kurie yra dar daug pigesni, už daug prieinamesnę kainą. Channel. Jo. Channel and... Channel and Louis. Livona. Jo, ne Vuitton bus, o Vuitton. Louis Vuitton. Bet kur... Nu, žinai, man, pavyzdžiui, keistas reikalas. Nu, taigi, Kinija, Rusijai, iš Rusijos naftą ar taip jau pumpavo. Nu, tipo. Jo, ir gerom kainom. Ir Kinija mažina savo priklausomybę. Nuo Jukos sugriovimo Kinija turi tą dylą tipo, gerą su Rusais, kur jie gavo naftą pusvalčiai. Jo, ir jį labai sunku padidinti tą dylą, tiesiog gali ir šiaip daugumą didžiąją dalį naftos Kinija gauna iš Rusijos tanklaiviais, kad jie tiesiog elementariai vamžio nėra. Normalaus sunutėsto. Dabar tas Siberian Power, kur turi būti nutiesas dujo pumpavimo vamzdis, jam yra dar 2 metai, Rusija įtiesia savo lėšomis, nes Kinai neinvestavo ne vieno juanio ir dar išsiderėjo iš rusų kainą, kur yra maždaug 4 kartus mažesnė už tai, ką Rusija parduoda dujas Europai. Tai yra tarsi visiškai nuostolingas dalykas. Ir dar Kinija pasakiausi, kad nu, pirksime tiek, kiek mums reikės. O Kinijoje dabar vyksta didžiulės perorientavimas savo visos ekonomikos nuo priklausomybės, nuo gamtinio... Grindylas? Jo, grindylas ten masinis yra vyksta. Jis vyksta dėl tų priežasčių, kad nebūtų priklausomais nuo atsivežtinio kūro, nes jie turi vienintelį, ką turi savo, tai akmens anglį, daugiau nieko neturi. Kitas dalykas, kad jų neplenktų Amerika ir Europos Sąjunga technologijose, kurios susijusios su grindylu, tai kad vandens ir jie turi investuoti tam, kad galėtų su jais konkuruoti. Ir trečias dalykas, nu, tos didžiulės ekologinės problemos, kurios Kinija turi dėl anksčiau buvusi. Jau jie pradėjo jausti? Jie pradėjo, ten aišku, vėlgi yra, aš kartais, kai paskaitai pats dalykus, supranti, kaip sunku tai yra paskaičiuoti, nes, pavyzdžiui, Pekino oro užterštumas, kuris yra labai didelis, yra ten, nu, laikoma, kad gyventi Pekine, tai yra tas pats, kas per dieną surūkyti 2 pakelius cigarečių. Panašus oro užterštumas. Bet iš kitos pusės, kietosios dalelės, kurios nuo viso to, tiek mašinų išmetamo kūro, išmetamo dujų, tiek nuo pramonės taršos, jos stabdo saulės spindulius ir šiek tiek atšaldo, atvėsina miestą, taigi stabdo įkaitimą. Nu, vat, tie dalykai, kad... Win-win. Jo, kad ir tai yra, dėl to vat, ir visi mokslininkai, tiek aš bandžiau išnekėti su jais, ar dar ką nors, sako, ko mes dar tikrai neturime ir ko joks kompiuteris nėra apskaičiavęs, tai klimato kaitos modelio. Sako, mes galime kompų labai lengvai sumodeliuoti termobrandalinį sprogimą ar dar ką nors panašiai, mums nereikia sprogdinti, tiesiog apskaičiuoti. Kaip veikia klimatas visas, sako, nu, mes nėra dar nei kompo tokio, nei programas, kur galėtų sudėti visus faktorius ir pasakyti, kad žiūrėk, jeigu ten laipsnių pakils, ten vienoje kažkokioje vietoje, o ten papūs ten, tai ten atsiras kažkokia pasekmė. Nėra dar tokio modelio, tai yra labai sudėtinga. Dėl to, bet akivaizdu tiek, kad nu, Kinija yra labai užteršta ir jie dabar bando iš paskutiniųjų tikrai keisti, daryti, nes realiai mato, kad tai gali atsiliepti gyventojų amžiaus trukmiai, o šiaip yra sensanti visuomenė, žylanti visuomenė. Dėl vieno vaiko politikai? Jo, visų pirma, dėl vieno vaiko politikos. Antras dalykas dėl to paties dalyko, kuris yra visuomenės turtėjimas. Nu, visos visuomenės, kai pradeda turėti daugiau pinigų, pradeda rūpinti savimi visų pirma. O ne, kad turėti daugiau vaikų, kurie tavimi pasirūpinti senatvėje. Tai ir tai žodžiu, pakrantėje, kur yra turtingesni žmonės, jie verčiau šuniuką nusiperka, negu kad vaikų.
Ar dar kunos, dėl to Kinijoje, pavyzdžiui, jau tas garsusis festivalis, kuris buvo šunų maisto valdymas, yra visiškam pogrindyje. Viskas? Jo, nes ten... Nebevalgo kinai šunų? Nes visi šitie, kurie turi šunis iš Šanhajaus ar dar kunos, tai ten pasipildavo toks greitas socialinės tinkluose, kai tai ką nors bandydavo pakviesti tą tradicinį festivalį. Kad ten... Eik tu savo. Jo, tai... Kaip gaila. Ir Korėjai tu nerasi jau seniai. Kaip gaila, o tokia graži tradicija buvo. Jo. Tai palauk, tai mes turime... Ai, bet mes jau į Kiniją nebeivažiuosime, ne? Nu, abejoju. Tai, o tai kur tada normaliai, kur pasaulyje galima normaliai atsisėsti šuns pajėsti? Jo, pudelio šankauliukų. Tai, nes, nu, aš tą prasme, viskas tvarkoja, Lietuvoje irgi yra, žinai, taip pat, na, penktą koją kažką, tai galima nebrangiai labai įsigyti. Tai, bet... Tu žinai, kad net jau tada, kai buvo... Korėjoje, tai buvo nuolatinėme meniu, tai ten buvo speciali rūšis, speciali veislė ir specialiai maitinama, kad tik tai vegetariškai, jokios, kad mėsos negautų ir panašiai, nes tada jo mėsytė nebeskani darosi, žodžiu. Aš įsivaizduoju, tu esi, aš prisimenu, kai žinai... žurnalą Feičiama, kai mes kažkada Lietuvos felinologų draugiją, kačių mylėtojų draugiją, parašėme, kad mes irgi esam kačių mylėtojai ir norėtum paklausti, koks patiekalas iš kačių yra skaniausias jūsų pošinė. Tu neįsivaizduoji, kokį piktą laišką atgal. Piktesnį mes gavom tik tada, kai parašėme į vaiko teisų kontrolieriai, sakydami, kad aš esu vyras, 56 metų, norėčiau įsidukrinti merginą, ne vyresnė kaip 17, ne jaunesnė kaip 16. Tai tada irgi gal, buvo labai, labai rimtas laiškas atgal. Mes What the fuck, bro? Oh, damn. Oi, aš visai buvau pamiršęs, kad FHM laikais tenais buvo visiškas rock'n'rollas. Tipo, čia Justas su Martino, ne, tipo šitais susiminėdavo. Iš pradžių pradėjo Karolis tada Martynas, jo tada davarė ten. Geras, bet žinai, vat man kas yra su tavim nuostabu, tai kad tu turi labai daug informacijos, tu esi informacijos rijimo mašina. Ir tarp tos informacijos skanavimus informacijos mašina. Yra tokių keistų, tu turi visokių faktų. Pavyzdžiui, aš niekada nebūčiau pagalvojęs, kad supranti, šunų valgymo tema yra, it's out, galima kalbėti šunų valgymo tema. Aš visuomet manau, kad galima juokauti bet kurią temą. Jo. Ir net, aš tikrai, pavyzdžiui, aš neįsivaizduoju, kaip galima valgyti šunį. Nu, išskyrus tą atvejį, jeigu tu esi negyvenamoje saloje, daugiau nieko neturi maisto ir panašiai ir visą kitą. Taip. Ir tu turi išlikti. Nu, čia... Arba jis, arba aš. Taip, arba jis, arba aš ir tu... Naudojasi tuo momentu. Tu pjauni, šilauni, žinai. Ir sakai, aš žinau, kad tu pats būtum tai padarė. Tu padarytum dėl manęs tą patį. Tikrai, nes vis tiek tai yra ir žmogaus draugas, ir visą kitą, ir panašus dalykai. Tu nevalgytum šuns? Va, matai, va čia vat ir yra supuvusių vakarų geriausias pavyzdys. Jau, kai žmogus nustoja atmesti, kai jisai pradeda... Jo, bet vat vienas iš pavyzdžių, kur man pasakė irgi... Mano gera draudė, kuri dirba, Gruzijoje dirba dabar sienos monitoringo misijoje, kai nuvažiavo ten, ir, nu, Tbilisės turto jau tikrai vakarai civilizacija, ten ir steiką gali gauti gerą, ir šiaip restoranų daug, ir, nu, ir viskas kultūringa miestas atrodo ir panašiai, bet nuvažiuoja truputį toliau ir pamatai to, ko Lietuvoje tikrai jau nebėra. Tai krūva palaidų, valkataujančių šunų. Aha, va šitas reikalas, aš prisimenu, kas čia yra, ko gero, va tas... Mano vaikystė dar buvo su valkataujančių šunimis. Dabar valkataujančių šunų nebėra. Sovietiniais metais, tai aš prisimenu, kenkimuose ten nuolatos, tai vieno šuorūryje kita, tai dar kas nors laksto, tai panašiai ir visa kita. Tai nuolatinis dalykas buvo, nepaisant to, kad tada egzistavo... Bet Sovietų Sąjungoje lytinio švietimo nebuvo, va tam jie atlikdavo tam tikrą funkciją. Nu jo, tam tikrą pamokėlę būdavo. Tai tai aišku, kad... tie, kurie užsifiksuodavo vien toje pamokoje ir labai durnas reikalas yra, nes Sovietų Sąjungoje buvo, nebuvo seksualinio švietimo, vaikai gaudavo seksualinį švietimą iš benamių šunų, o šuniuko poza buvo uždrausta įstatymo ir galėjai gauti iki 15 parų. Nebuvo tai. 15 parų gubos. Aš tikrai šito nesu girdėjęs. Daboklės, jeigu užsiminėsi seksu, ne partijos numatyta
tvarka. Ne, čia tai yra vis dėlto perdėjimas. Buvo išleistas šeimininkės vadovas, kur buvo nustatyta. Dėl sovietų negaliu pasakyti, bet galiu pasakyti, kad Irane, kai buvo pats tas vajus po Ajatollah Khomeini grįžimo ir kai buvo nuversta šachas ir Islamo Respublika, ir per televiziją buvo labai rimtai nagrinėjama. Vis dėlto. Kadangi seksas Ramadano metu, kol diena yra draudžiamas ir sakyti, kad tai saulė nusileidus galima ir panašiai. Ar laikyti nusižengimu šūrą ir šariją įstatymą ir kurią iš konkrečiai iš tų šūrų, jeigu vyras, kuris žemės drebėjimo metu gyveno miegojo antrame aukšte, jam įvyko nevalinga erekcija ir paties drebėjimo metu jis prasivėrė lubas, jis užkrito ant žmogos ir kišo, kaip sako, ir tai atliko, ar laikytina tai vis dėlto šariato pažeidimą. Ir tai buvo rimta diskusija. Per teliką svarbiausia. Per teliką buvo rimta diskusija, kur jie, jeigu nukris iš antro aukšto prasivėrė, vėrus žemės drebė. Tai yra per... Ir tada supranti, kad... Bet tai yra per konkretus pavyzdys, kad tai būtų, nu, tipo, tai akivaizdžiai, žinai, tai nėra sutapimas. Kažkas klausė... Kažkas tai turėjo vykti. Kažkieno draugų įvyko, žinai. Brolis klausė, pusbrolis. Draugas klausė numerio. Tai va, tai... Čia vat yra tikras pavyzdys, kaip nuodugniai sureglamentuoti žmogaus gyvenimą, kad jam nekiltų klausimų, kaip jam elgtis žemės drebėjimo metu. O įsivaizduoji, jeigu būtų priėmę... Žemės drebėjimo metu reikia visuomet mėgoti... Gal... Bet jeigu būtų išaiškinę, kad čia viskas yra į Mordgung, tipo, nu, viskas tvarkoja. Tai ir nustatė, kad tvarkoja. Viskas tvarkoja. Jo, nustatė, kad įsivaizduoja, kiek buvo daug iraniečių, kurie vaikščiojo antram aukštė. Po seisminės duotas ir kada čia žemės drebėjimas. Faina būtų dabar drebėjimas. Ir jo, žinai, jaučiu kažką, ne? Jo, kur tos yra žuvytės, kurios išpanašauja žemės drebėjimą. Nu, Japonai turi tos žuvytės ten. Ir kodėl reikia ant tų žuvyčių akvariumuose. Plauk, plauk! Nu, kanors! Jau, daryk! Kanors, daryk! Gerai, o jeigu įman diktatorius, man labai įdomi yra tema. Aha. Putinas dabar jau yra, nu, gali, kaip manai, jis jau išprotėjęs yra, ar... Ne, nu, pakaltinamas vėlgi išprotėjęs, kuria prasme, ar jis gali atsakyti už savo veiksmus. Jo, kad jisai pakaltinamas, aš irgi manau, kad pakaltinamas. Bet žinai, vat, būna tas toksai, kur tu įeini į tokią tam sezoną, kur istorijoje yra buvę labai daug variantų, kur žmogus save jau įsiveja į land of no return ir jau yra tokia pilkoji zona, kur jisai yra nebeprognozuojamas ir gali padaryti bet ką absoliučiai. Vėl nežino, man, žinai, čia pakankamai mes mažai turime informacijos ir ta informacija, kurią turime... Taip va, viskas rodo, kad jau jisai... ...su tuo, ką kokius įspūdžius žmonės apie jį turėjo dar prieš tai, kai jis užsidarė į bunkerį ilgam karantinui. Tai yra tai, ką bendravo su juo dar prieš 2 metus. Nu, 2 metai yra pakankamas ilgo laiko tarpas, kad žmogus galėtų pasikeisti. Žmonės, žinai, kaip aš labai mėgstu tą Hemingvėjaus frazę iš... Atsisveikinimo su ginklais, klausė Maiko herojaus, sako, kaip tu, sako, bankrutavai, sako, 2 būdais, iš pradžių pamažu, po to staigiai. Tai čia ir išprotėjimą lygiai taip pat, iš pradžių pamažu, o po to staigiai. Išprotėjimą ne ta, neveiksnumo prasme. Ne psichiatrinė prasme. Jo, ne psichiatrinė prasme. Tai ir čia mes nieko tikrai nežinome, kas per tuos 2 metų mažo bendravimo, kur atsitį bendravo tai su to Kovalčiuku, kuris Rusija banką tvarko ir panašiai, ir beveik nebendravo su nieko kitais žmonėmis, išskyrus kaip per Zoom ar dar ką nors, nu, aš kvanktelčiau. Ir, o dar atsižiūrėjant, kad gerai, aš tai bent naudojasi Google'o, jis žinėjau, kad nesinaudoja jokiais kompiuteriais, nes netiki jais, ir dar ir bijo, ir panašiai. Jis netiki kompiuteriais? Ne, jis pirmas dalykas, jis... Jis žino, kad amerikiečiai gali nusekti. Aš manau, kad ir ta paranoja yra. Aš manau, kad yra dalis to paranojas, kur tikrai yra jie patys dažnai sugalvoja mitus, o po to jais patiki. Ir jie sugalvoja tą mitą, kur patys žino, kad jie sugalvoja, patys žino, kaip jie paleido tą mitą per vieną Indijos komunistam simpatizuojantį laikraštį, kuris nuėjo prie viso pasaulio, kad AIDS sukūrė CŽV laboratoriją, ar ne? Ir po to ateina aplinkui ir jie patys pradeda tikėti tuo, nors žino, kad patys šitas dalykas sufabrikavo. Nu, va čia tas yra keiščiausias dalykas, kaip tie mindfuckai veikia. Tai lygiai taip pat, kaip sugalvoja, kad internetas jo yra šiek tiek prasmės, šiek tiek pagrindu, kad yra dar po to amerikiečiai, Advanced Research ir panašiai, kur agency, kad tai buvo irgi
ten pradėjo, tačiau vis tiek esmė interneto buvo sugalvota ne ten, o esmė sugalvota buvo tarp universitetų keitimosi, tarp informacija. Ir tik tai po to atsirado World Wide Web. Ir vis tiek jie pradeda galvoti, kad ne, vis tiek visko kontroliuoja CRU. Ir jie viską gali sužinoti ir panašiai ir visą kitą. Ir kad tos penkios klausančios ausis, kuris yra Amerika, Australija, Kanada, UK, Naujoji Zelandija ir panašiai, kad jie gali bet kurį žodį išknysti, ištraukti ir panašiai. Ir nu, žodžiu, ir tada atsiranda tos paranojas, kad jie bando pribuoti naudojimą, bando sukurti tą savo suverenų internetą. Runet. Jo, ir bando, bet nesupranta, kad norint tai padaryti, nu, reikia daryti kaip Kinija, kai jie darė, nuo pat pradžių užsibrėžė tikslą, kad The Great China Firewall bus tikrai toks, pra kurį niekas nepraeis, ir tam atitinkamai reikia investuoti resursus ir nenupyzdinti tų resursų, kur Rusai nelabai jiems prieš kraują. Rusai nemoka. Pas juos bet tam, bet kokį biudžetą kažką skaičiuoti, tai tu dėl antrą tiek primės, kad tam, kad nupyzdins. Tai kaip ir man vėl, aš vėl prisiminiau anekdotą, kur ateiviai pagrobė trijų tautybių žmonės. Tas, kur sulaužiau ir pamečiau. Taip, ir rusas turėjo, ir visiems davė po dvi platininės sferas ir sakė kažkokių triukų su amerikonas kažką tai tenais, kinas kažką tai, o rusas vieną sulaužiau, kitą praibal. Ir, bet žiūrėk, dar yra fenomenalu tai, kad jie patys kūrė apie tos anekdotus. Taip. Tai vadinasi, kažkokio savikritiškumo tam tikras kiekis yra. Ir tas savikritiškumo kiekis, tas sugebėjimas kartais reflektuoti į savo trūkumus, nu, yra ta viltis, kurie leidžia galvoti, kad anekdotai yra, jie nėra unikalūs. Tie anekdotai yra kuriami ne Maskvoje, tie anekdotai yra kuriami A, CRU, B, iš Odesos. Odesos. Šiaip visas humoras Rusijoje, nu, tipo, kaip ir skaitasi. Nu, kaip, jie patys ten išskiria kelias mokyklas, kad jo, Odesa yra top. Bet Odesa yra top, top of the top. Po to atsit yra Piterio mokykla irgi tokia, kuri žinoma kritiška savo atžvilgiu ir visuomet buvo tokia šiek tiek labiau disidentiška. Po to jie išskiria. Piteris daug gerų dalykų davė Rusijai. Jie išskiria tą naujesnę bangą, kur yra rusų emigracijos vakaruose, jau ten ir stand-uperi ir panašus dalykų, kurie jau pradeda dar kitaip ten kurti ir džiaukus ir bairius. Tai, o didžioji dalis politinių anekdotų, ypač sveitinimato, tai pačioj Maskvoje ir kildavo. Nes ten būtent žmonės žinodavo tuos dalykus, kuriuos sugebėdavo greit apvilkti. Jeigu mes imsime diktatorius kaip po tokius, kuris tavo yra mėgstamiausias? Nes aš dabar kaip tik neseniai skaičiau tavo postą apie tą Tanzanijos karalienę. Madagaskaro. Atsiprašau, Madagaskaro. Ravanalona pirmoji. Tas ilgesnis vardas. Ne, tai jos mergautinis buvo ilgesnis, o jau tas, kurio karvaliavo, tai buvo Ravanalona pirmoji. Ravanalona pirmoji. Jo. Tai, nes buvo trys iš viso. Trečia buvo Ravanalona, jau paskutinioji, po to tapo prancūzų kolonija, Madagaskaras. Tai jos aš nelakyčiau diktatorių, kadangi jie karūnuota asmenybė ir jie paveldėjimo. Diktatorius turi tas, kas užimti, turi sostą pats, jis neturi gauti jo. Aš tu turi įdėti darbo, kad šiek tiek. Nu gerai, fair enough. Man yra toksai, nesakau, kad patinkantis. O kodėl ne? Ne nu, gerai, tai okay, gerai. Nu, labai buvo fainas Idi Aminas. Idi Aminas, fantastiškas. Jo, jis pasistelbė paskutiniu Škotijos karaliumi. Ir jisai turėjo savo karonaciją su tuo šermonėliu. Po to jis, kadangi sugebėjo kažkur kažką išvyti, jis įdėjo į savo titulus, tai yra CBI, CBI raidės, tai kuria čia Conqueror of British Empire. Po to jo oficialiame titule buvo visų paukščių ir gyvūnų karalis, kas irgi negali nedaryti įspūdžio. Visų paukščių ir gyvūnų karalis yra labai rimta. Jo, po to jis į pabaigą jau savo. Gerai, bet jisai pradėjo savo kelią, jisai buvo kariškis. Jis turėjo seržanto majoro laipsnį. Tai tvirtas kariškis. Jo, jis aukščiausias laipsnis, kokį gali ištarnauti ne britas, britų kariuomenė. Ne britas, britų, jo. Okay. Jis turėjo tą laipsnį, jis dalyvavo netgi malšinant Mau Mau sukilimą Kenijoje, žodžiu, jo pasitikėjimas buvo. Ir po to liko dar aišku tas, kadangi Kenijoje vis tiek svarbus gentiniai dalykai, tai buvo žmonių, kurie nekentė jo nuo pat pradžių, kadangi jo iš kitos genties, buvo tie, kurie palaikė, nepaisant to, kad koks jis bebūtų, nes jis iš savos genties. Bet ilgainiui jis pradėjo daugumą
savo kariuomenės formatorių arba iš Šiaurės Sudano, tai yra iš Pietų Sudano atsigabenę žmonės, arba iš dar kitur, o pabudė, kai paskelbęs pergalingą karą Tanzanijai, kuris vyksta panašiai kaip Rusijos Ukraina. Ten iš pradžių kažkur išsiveržė, po to kažkur gavo į kaulas, po to turėjo atsitraukti, galų gale liko be nieko. Ir paskelbė pergalę. Jo, paskelbė pergalę ir turėjo išvažiuoti iš šalies. Paskelbęs pergalę išvažiavo iš šalies ir baigė gyvenimą, man atrodo, Saudo Arabijoje. Tai, bet jis baigė gyvenimą. Jo, jis baigė gyvenimą, jam mokėjo pensiją, jis po to vieną kartą dar bandė išvažiuoti kažkur iš Afrikos, pabėgti iš Afrikos ir tipo grįžtų. Saudo Arabija pasakė, kad mes tau kilinam pensiją, nes tu pirmas dalykas mums nepranešė prieš išvažiuodamas, kas yra labai fopa ir nemandagu. Tai jis po to grįžo ir tiek. Jis buvo fainas, po to buvo toksai Dominikos Respublikoje Trohiljo. Irgi generolas, tai ten buvo plakatai irgi labai geri, kad šitą gaivų brizą, nes ten prie vandenino, kur tu turi būti dėkingas Trohilyje. Už šitą šešėlį medžio tu turi būti dėkingas Trohilyje ir taip toliau. Ir dar labai buvo, tai buvo faino tuo, kad tuo pačiu metu kitoje salos pusė, kur yra Haitis, ten buvo Duvalier, kuris irgi geras buvo diktatorius. Taip. Tik tai vienas be išsilavinimo, kitas su išsilavinimo, nes Duvalier turėjo gydytojo išsilavinimo, šiaip ar taip. Nu ir tai jie ten, žinai, ten tarpusai būdavo razbortės, kuris iš jų pastatys kokį nors aukštesnį namą ar dar ką nors panašiai. Ir po to buvo dar labai geras ekvatorinės Gvinėjos Nguyenba, man atrodo, pavardė. Ji dabar patėdės yra Sunienas, ta pačia pavardė Nguyenba. Tai Sunienas dėdė užvertė tada, kai dėdė kuoktelėjo šiek tiek ir pradėjo šaudyti ne tik tai šiaip žmonės, bet ir šeimos narius. Narius nusprendė, kad gali ateiti tik jo, reikia prie padaryti perversmą. Padarė perversmą, nuteisė jį ten už visus įmanomus griekus, kuriuose pats dalyvavo, bet nuteisė jį mirties bausmę. Ir tada atsitiko nelaimė, kad pusiaujo Gvinėjos kariuomenė atsisakė šaudyti buvusį prezidentą, ne dėl to, kad bilėtų, tiesiog įtarėjo turint magiškų galių. Ir atsit, jeigu šausi jį, tai jis užburs kulkas ir jos atgalė jį. Ir taip vyko 3 dienas šitas šaudykit, nešaudysim, kol galų gale atsivežė iš Maroko normalių musulmonų, kurie žino, kad Alachas yra didis, o burtai neegzistuoja, ir jie sušaudė jį tada. Bet ir tada žmonės pusiaujo Gvinėjai nenurimo ir sakė, čia jums tik tai atrodo, kad jis jį nušovė, tą pamatysit, kai jis prisikels. Jisai ant tiek buvo visus užparinęs. Taip. Kaip galvoja, kiek Rusijoje yra žmonių, kurie tiki, kad Putinas sušaudžius jisai prisikels? Na, aš nežinau, bet yra faktas, kad buvo čia kažkokia apklausa. Rusija, man atrodo, nebuvo apklausta, bet buvo Europos šalis, kuriuose labiausiai tikima horoskopais, reinkarnacija ir blogos akies nužiūrėjimu. Tai, brau, gali pasakyti, kad mes netrodome labai gerai šitoje apklausoje. Ir kas įdomu, kad kuo šalis religingesnė, tuo labiau jo tikima reinkarnacija, horoskopais ir blogos akies nužiūrėjimu. Tai yra tais dalykai, kurios tikėjimas nepripažįsta religiją. Oi, bet tai yra pirmoji vietoje buvo, man atrodo, Armenija, antroji vietoje buvo Gruzija, trečioje vietoje buvo, man atrodo, Makedonija, ten Rumunija ir dar ko nors. Ir sakau, pas mus buvo maždaug kiekvienų dalykų, tai yra blogakim, pas mus buvo mažiausiai tikima, 20% Jo, nedaug kas Lietuvoje tikai blogai. Horoskopais mažiau, kodėl 28 ir daugiausiai buvo reinkarnacija. Pasirodo, mes esam labai budistiški. 32% tikėjo. Jo, bet tai iš kitos pusės. Tai aš nežinau, aš manau, kad panašus dar baisesni skaičiai būtų Rusijoje. Lietuviškoji krikščionybė neturi absoliučiai nieko bendro su Biblija. Ir tai kas tenais yra parašyta, ką kunigas pasako, žinai? Žinai, žmonės daro labai tą skirtumus, neatskirdami to, kad tarp tikėjimo apskritai, noro tikėti kažko, to, kas yra neįrodoma, ko negali pavadyti žinojimu, ir tai yra tikėjimas ir to užtenka. Tai vienas dalykas po to tarp organizacijos, kodėl yra bažnyčia, tai yra žmonių sambūris. Žmonių sambūris, kuris yra susirinkęs daryti tam tikrus dalykus. Ar tai užsimti sielovadą, padėti kitiems, ar tai tais laikais, kaip prisiminkime, kai nebuvo jokios socialinės rūpybos, bažnyčia špitolėse ir priglausdavo žmonės, paliepinų pavargėlius jau gyvenimą užbaigti ir jiems ir vienuolė rinkdavo labdaras ir panašius dalykus. Žodžiu, bažnyčia tuo metu atliko tam tikrą funkciją ir tai yra organizacija. Ir trečias dalykas tai yra taisyklių rinkinys. Taisyklių rinkinys, kuris sugalvoja, niekas nediktavo iš Sinajaus kalno, kuris bus diktavo. Tai kodėl 10? Čia tas pats atvejis, kai aš pagalvojau, kai Martinas Liuteris rašė savo 95 tezes, jis tikrai neturėjo producerio, nes produceris jam būtų sakęs, ką tu negali 100 padaryti? Yra. Juk negali 100. Žiūrėk, paprastai, va, bumt. Tai Džordžas Kalinas gi sutempė tas įstatymus į 3, man atrodo. Taip, jo.
Čiūrės tenkinas, jis buvo stempęs. Bet tai yra teisyklių reikinys, kurį išsigalvoja žmonės, kai kurios dalykus dėl higieninių priežasčių, kaip nu, visas halal, ir halal arba košer maisto. Nedulkink savo motinos, taip. Čia, numeris 8. Tai jo, čia irgi yra dalykas. Numeris 8 ir, yra. Net. O kai kurie dalykai, tai tiesiog nu, taisyklės, kurios buvo kodifikuotas dar... Kodifikuotas gal pirmą kartą Dievo įsakymas, tačiau egzistavo ir anksčiau. Nu, nežinau. Kurios egzistavo bonobo, netikiu, primato. Aš netikiu, kad prieš Sinajaus kalno pranašystę kas nors žinojo, kad negalima žudyti. Tarsi kito laiko sakai. Nieks nežinojo. Tarsi atsikėlė iš ryto ir tas toksai, kuris įsivaizduoja. Čiumpi už kuvės dar iš. Ir jisai nusileidžia. Hebra, jums nepatiks. Ką? Bet palaukite, tai yra kitas geras. Šitas dalykas, kurį tu dabar darai? Ne. Nebe. Bet yra labai geras įsakymas. Koks? Neturėk kitų dievų išskyrus mane patį. Come on, čia geras? O mano dievukas? O ką daryti su Vaciu? O ką daryti iš to, kur vakar? O ką daryti su Vaciu? Jisai nušvito. Tai dabar Vacys per niek. Aš manau, kad Ukraina laimės šį karą. Aš tai, kodėl, pirmas dalykas pačiūrėjau, aš tikiu, nes aš kol kas negaliu pagrįsti savo tikėjimo faktais, kad jiems dar netėjo laikas, bet aš tikiu ir to pačiu manau, kad yra nemažai pagrindų manyti, taip manyti. Pradėsime, mes trauksime į karą ar ne? Tikiuosi, kad dar ne. O yra tikimybė? Tai visuomet yra. Ji visuomet buvo šalto karo metu. Nu, žinok, yra tas vadinamasis Doomsday Clock, ar ne? Doomsday Clock, kuris matuoja, kiek mes esame arti vidurnakčio. Vidurnaktis yra susinaikinimas planetos. Ten daugybė faktorių skaičiuojama, ne tik tai strateginė konfrontacija tarp branduolinių valstybių, ten yra klimato kaita ir panašus dalykai, socialiniai neramumai. Daugybė. Tai mes jau nebažai laiko esame visą laiką 5 minutės iki vidurnakčio. Na jo. Bet tai nėra tiek mažai. Tai yra labai nemažai, nes 5 minutės tai yra 300 sekundžių. Tai yra kiekviena, tik tai 300, tai yra tikrai nemažai. Ir nu, tai aš tikiuosi, kad Doomsday Clock nepamatysime. Good. Ačiū labai, kad atėjai. Ir už ką. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.